kreipimasi ir kas gal ten daugiau kažkas parašyta? Prokurorės kreipimasi pirmąjį gavau šį ryt ir vėliau gavau dar patikslinantį, papildantį kreipimasi. O su kas būtent jame yra nurodyta? Pirmajame kreipimasi, pirmasis kreipimasis buvo dėl neįlinės sesijos sušaukimo, motivuojant, prašant sušaukti neįlinę sesiją, motivuojant tuo, kad yra įtarimai Seimo nariui, tačiau jis buvo nuosmenintas. Ir antrajame papildomame kreipimasi, kuris išėjo matyti jau ar tuo pat metu, kai pranešimas spaudai išėjo generalinės prokuratūros, buvo nurodyti asmens duomenys. Ne, nebandžiau. O jis pats nepareiškė noro su jumis pakalbėti, nes jisai, aš taip, aš niekaip su jokio kontakto su juo neturėjau. Neturėjau. Ar tai jo pareiškimas prieš tai paaiškėjęs, kad jis prašo nutraukti jo įgaliojimus, tai reiškia, kad Seimo sesijos neįlinės nėra prasmešė? Na, Seimo vaidmuo čia būtų reikalingas, jeigu reikėtų svarstyti Seimo nario apkaltą ir jeigu jis pats neatsisakytų mandato. Kadangi, kaip žinia, vyriausiojo rinkimų komisija rytoj svarstys jo paties kreipimasi dėl mandato atsisakymo, tai reikėtų manyti, kad Seimo vaidmens čia tiesiog nebebus, nes jau po rydienos vyriausiosios rinkimų komisijos posėdžiui bus priimtas toks sprendimas, jis jau galės, na, tiesiog nebeturės neliečiamybės. Jeigu kaltumai, na, iš tiesų bus kaltas dėl to, kuo yra kaltinamas, manau, tai gali būti dėmė pačiam Seimui, kaip kad jūs šitą situaciją matote. Tačiau tiesiog jis išėjo ir padėjo tašką. Na, aš apie tai jau šiandieną pasisakiau ir socialiniuose tinkluose. Suprantama, kad tokie kaltinimai jie sukrečia ne, visiškai nepriklausomai nuo to, kokios profesijos, kokios srities atstovas tokių sulaukia. Ir kai tai yra Seimo narys, labai viešas asmuo, jie matyti dar didesnį tokį šoką sukelia, tai suprantama, kad atsilieps ir pačiam Seimui ir matyti ir politiniai sistemai. Aš norėčiau dar iš kitos srities apie poną Bagdoną. Ar jūs svarstote po jo balsavimo etikos komisijoje, ar svarstote, nežinau, kaip tai atšaukti iš vicepirmininkų savo? Kaip tik šiek tiek vėlavau, kadangi ponas Bagdonas yra mano kabinete, tai apie tai ir kalbėsime su juo. Na, esu jam pasakiusi, kad mano nuomonė būtų teisingiausias sprendimas jam pasitraukti iš etikos komisijos tiesiog ir suteikti galimybę deleguoti kitą frakcijos narį. Tai čia jau yra jo apsisprendimo reikalas ir taip aš pati taip pat svarstau, na, tokį pasitikėjimo ar nepasitikėjimo klausimą juo kaip savo pavaduotojų partijoje. Ar jūs galite pati atšaukti, reikia partijos tarybos valdybos suvažiavimo? Na, matot, čia yra dvi dalys. Tai yra formalioji dalis ir matyt politinė tokia atsakomybės dalis. Tai manau, kad bet kurioje šiuolaikinėje politinėje organizacijoje na, tie santykiai pirmininko ir pavaduotojo, jie yra grįsti pasitikėjimu, tai jeigu to pasitikėjimo nebelieka, to kaip ir pakanka. Formalumai jau yra antrailis dalykas. Galite vardyti, dėl ko konkrečiai jis prarado jūsų pasitikėjimą? Na, aš kol kas nenorėčiau užbėgti įvykiams už akių, kaip ir sakiau, dar pokalbis tęsis. Taip, dėl kokių priežasčių jūs svarstote tą klausimą? Aš svarstau tą klausimą dėl, na, matytas paskutinis balsavimas etikos komisijoje, kur buvo Seimo nario mestas šešėlis, iš esmės, visai paramai Ukrainai. Ir man rodos, kad tai yra toks dalykas, kuris yra, na, labai esminis, vertybinis dalykas, kuris man atrodo, na, kur netgi abejonių negali būti, kokioje pusėje turi stovėti ir kad Seimo narys iš Seimo tribūnos neturėtų galimybės šmeišti tokiu būdu, kad na, tam tikra moralinė atsakomybė Seimo nariui turėtų tekti. Tai aš, kadangi pati esu buvusi etikos komisijoje, žinau, kad etikos komisijos mandatas yra pakankamai ribotas ir galima pagrumoti pirštu, galima įpareigoti atsiprašyti, bet iš esmės tai ir yra tas na, politinės atsakomybės, moralinės atsakomybės klausimas. Tai man nekyla klausimų dėl Remigijaus Žemaitaičio kai kurių pasisakymų ir na, man rodos, kad kolega Andrius Bagdonas šioje vietoje padarė didelę klaidą. Ir dar iš kitos apie. Jis rimti parašai dėl apkaltos ponui Gražuliui. Ar dėl to gali būti neįlinė sesija? Na, aš manyčiau, kad vien dėl šito klausimo neįlinė sesijos kviesti nevertėtų. Tai taip parašai yra surinkti, kaip žinia, yra netgi du pagrindai galimi, tai vienu pagrindu.
yra surinkti parašai, tai manau, kad šis klausimas galėtų keliauti jau pavasario sesiją. Aš jūs tik norėčiau grįžti. Taip. Seimo narys, kaip jūs, pirmininkė, Seimo narys, šiandien matėte kaip aktyvų politiką, kaip siūlant įstatymus, bet kaip jūs matėte, kaip jūs esate susidūrusi, koks jisai jums buvo kaip Seimo narys, kaip politikas? Aš daug nesu susidūrusi, tai man sunku kažkaip komentuoti, jis dirbo savo komitete ir tiek. Tai kaip Seimo pirmininkė, aš labai, na, mano tikrai minimalus kontaktas buvo, jie, galim sakyti, kad jokio. Ir kaip aktyvus Seimo narį, turbūt nebūtų, man tai. Aš net nežinau, kaip atsakyti į šį klausimą, tiesiog, kaip ir sakau, labai kažkokio tai tampraus ryšio tikrai nebuvo, tai sunku komentuoti dabar. Ačiū labai. Iki.